su krepšinio žvaigžde. Labą dieną, esu Rima Valentinė, nuostabaus projekto Tapk krepšinio žvaigžde ambasadorė. Šį projektą vykdo pati nuostabiausia lyga pasaulyje LMKL. Esame Ukmergėje ir būtent Ukmergėje, būtent šiandien turime šio projekto atidarymą. Daug vaikučių nuostabių, daug mergaičių, berniukų aplinkui va, matome, jie džiaugiasi, mes džiaugiamės kartu, rodome savo medalius, pasiekimus, vaikai turi galimybę juos pasimatuoti, nusifotografuoti, su mumis pabendrauti, paklausti, mes atsakom maloniai ir aišku, pirmiausia, šiandien padedam treneriai Ritai Troškieniai pasikviesti mergaites į savo treniruotės, galbūt kažkuri iš šių mergaičių irgi tap žvaigždė ateityje. Mes už Ukmergę! Aš esu Martina ir žaidžiu krepšinį jau 11 metų ir pradėjau lygiai taip pat kaip šitos mergaitės, pradžiai čiupinėdama medalius ir žiūrėdama į kitas garsias asmenybės ir tiesiog paėmėjau kamuolį ir jis man prilipo ir nutariu žaisti pati ir toliau stengsiuosi, dirbsiu, tobulėsiu ir sieksiu kuo daugiau, kad tapčiau krepšinio žvaigždė. Aš lankau krepšinę treniruotes, tai kviečiu savo draugą. Labai smagu grįžti į savo gimtąjį miestą, Ukmergę, kartu su Rima Valentinė ir Martina. Tiesiog vykdom projektą, tapti krepšinio žvaigžde ir kviečiame mergaitės į treniruotės, lankyti krepšinį. Susirinko tikrai daug vaikų ir visos mergaitės tokios linksmos, noriai dedasi medalius ir fotografuojasi. Tikiuosi, kad ši akcija kažkiek pritrauks ir bus sėkminga. Krepšinio kaip ir olimpiada, tikrai ir puikus renginys ir Ukmergėje šaunuoliai, kad čia taip susiorganizavo ir surengė gražų renginį. Aš pati gimiau ir užaugau Ukmergėje. Tai mažas miestelis šalia Vilniaus, tačiau čia užaugo ne viena garsi krepšininkė. Ir va šitų mergaičių veiduose matau tą tokį norą siekti, sportuoti, tai manau, kad jų svajonės tikrai išsipildys. Tap krepšinio žvaigžde, nes krepšinį žaisti gera!